supratau, ir jums jautri tema, nes kaupėsi ašaros. Kuo jūs panašios į savo mamas? Nu ką čia tu mama, ką, nu, čia tai buvo man. Geriau čia ir dabar negu niekada. Gelbėk mane, aš truputėlį neturiu žodžių šiuo metu ir jie labai stringa gerklėje. Nu aš taip greit susierzinu. Nes reikia palaikyti ir padėti mamai palaikyti tą švarą. Jūs protingos merginos, labai viskas čia išmintinga. Gal tu turi instrukciją? Sveikos mielos. Aš, Jurga, Uma, Upės merginų ir mamų akademijos mama. Ir šiandien, kaip visada, geriausios Lietuvos paauglystės ekspertės yra čia su manimi studijai ir mes tyrinėjame kelius ir kelelius, kurie galėtų atvesti mamas, o ypač jų dukras prie lengvesnio buvimo, lengvesnio paauglystės išgyvenimo. Tai sekit mus, prenumeruokit beje. Man visada taip liepia pasakyti ir aš nuolat pamirštu, bet būtinai prenumeruokit, mums labai svarbu. Ir šiandieną su manimi merginos, ir aš žadėjau, kad prisiminsiu jų vardus, Rugilė ir Ugnė. Taip. Va, viską prisimenu. Labai gerai. Tai merginos turiu jums kontrolinį, niekšišką klausimą. Kuo jūs panašios į savo mamas? Turbūt charakteriu labiausiai. Iš mamos paveldėjau. Viskuo realiai. Viską pasiėmiau iš jos. Ir kas gero, ir kas blogo, kas nepatinka. Tai jo, mama tas pavyzdys, į kurį turbūt dukra visą laik žiūri ir viską pasiėma beveik, ką gali. Geras, aš būtinai grįšiu prie to gero ir to blogo. Aš tai turbūt pasiėmiau troškimą keliauti arba kažką veikti. Man būti namuose tiesiog, bet būti dar su draugais labai smagu, kaip ir mano mamai aplink žmonės, kalbėti su kitais. Nu, o iš blogumo tai kaip, sakant, pyktis buvo. Aš norėjau klausyti, aš sėdžiu ir ant liežuvio galo klausimas, o kaip tu pyksti? Ir galvoju, taip pat kaip tavo mama? Nu, labai panašiai, gal net blogiau truputėlį. Geras, tai kaip jūs tada namuose prasilenkėt, kai vyksta pyktis? Nu, aš dabar tokioj stadijoje, kad kažkaip išmokau išeiti iš to pykčio, tiesiog kalbu, jau žinau, kad aš tokią prisakysiu, kad tiesiog išeinu ir viskas. Žiūrėk, tu gal galėtum iš karto instrukciją, gerai, nes čia tokia instrukcijų laida, kaip išeiti iš pykčio. Nu, aš neišeinu iš pykčio, aš tiesiog išeinu iš pačios situacijos, kad aš neprisakyčiau to dalyko, kad aš, regretinčiau visą savo gyvenimą. Nu, nes yra tokių atvejų, kad aš neišsilaikiau, ir neišėjau, o likau toje situacijoje ir tuomet buvo, kad aš labiau buvau įžeista negu mano mama. Aš teisingai suprantu, kad geriausias sprendimas yra šiek tiek atsitraukti ir nurimti ir tada vėl eiti kalbėtis? Nes pykimu nieko nepasieksi. Turėtum būti, kaip mane mokė mama dažniausiai, kad tik suvokiant situaciją, kas yra vyksta aplinkui ir kaip efektyvu tai bus, rėkimas, tau nieko nepadės. Jei aš... Miške, jeigu pasiklydai. Jo, pasiklysi miške, bet vis tiek rėkimas nieko nepadės. Nes atšauks atgal. Kartais geriau patylėti. Aha, ir gali išgirsti, jei patylėsi, pavyzdžiui, jei miške, tai jei patylėsi, tai išgirsi kažką. Gal kokios mašinos išgirsi ar kažką. Jūs protingos merginos, labai viskas čia išmintinga. Kaip iš tiesų, ar yra lengva atpažinti blogus dalykus savyje? Gal sunkiau pripažinti, kad jų turi, negu atpažinti. Atpažinti, faktas atpažįsti, bet nenori gal, kad kiti atpažintų. Ir tada, gal pripažinti sunkiau, nei atpažinti. O ką aš turėčiau apie tave žinot? Ką tu norėtum, kad aš apie tave žinočiau? Jeigu mums reikėtų, pavyzdžiui, išeiti į žvalgybą, ne? Arba į ilgą kelionę išvažiuoti kartu. Turbūt mano charakterį suprast, kaip bendrauti, kaip tam tikrose situacijose elgtis, kad,
ne visada taip pat kaip ir su kitais. Ta prasme, man ne viskas veikia kaip kitiem. Kad kažkas kitas, kai verkia, jam reikia, kad prie jų prieitų. Ne, kai aš verkiu, mane vieną palikit, prašau. Ir tada bus viskas gerai. Labai smalsu, kad apie tai kalbi, todėl kad kartais mamos, aš žinau, mamos, jūs kartais tikrai norite gauti tą piliulę. Ką daryti, kad mūsų santykis pagerėtų? Ką daryti, kad man būtų gyventi lengviau? Ir aš tada sakau, jeigu aš turėčiau piliulę, aš būtinai jums duočiau. Bet kadangi kiekviena šeima, kiekviena mama, kiekviena dukra yra visiškai kitokia, kiekviena situacija yra visiškai kitokia. Tai nėra tos tobulos vienos piliulės. Tikrai taip. O kaip tu? Kaip tave raminti? Žiūrint, kas yra, tai jei, pavyzdžiui, verkiu, tai man reikia to žmogaus, kad pasakyti, jei aš būnu iš liūdesio verkiu, tai man reikia, kad vos nepasakyčiau, pasakytų man kažkas, kad viskas bus gerai, čia išsispręs. O aš, pavyzdžiui, esu taip supykus, kad net vos pradedu verkti, tai tiesiog reikia mane palikti ramybėj ir po to turėti tokią refleksiją, pasikalbėjimo refleksiją tokią. O tu turi ženklus, kad parodyt mamai, kad dabar verkiu iš liūdesio, o dabar iš pykčio? Ne, aš dažniausiai prie mamos nelabai verkiu. Tai esmė, aš prie jos dažniausiai arba jokiesi, arba pykstu ant jos. Nebūna, kad verkčiau. Mažas šansas, kad verkiu. O tu esi mačius mamą verkiančią? Labai daug kartų šiaip. Ir aš kartais galvoju, kad jaunos merginos dažnai gėdijasi savo mamų ašarų. Tikrai ne. Man tokios situacijose, nes kartais būna, kad aš jas sukeliu, o kartais kiti žmonės, tai aš tiesiog bandau paaiškinti, jei mano sukeltas skausmas yra, tai aš bandau paaiškinti, kodėl aš tai padariau, arba atsiprašyti. O jei kitų žmonių, tai aš bandau su jie išsiaiškinti, kodėl tai ją taip paveikė. Arba kažkaip taip. Labai dažnai mamos, su kuriamis mes bendraujam, jos klausia. Sako, ar dar yra vilties? Paauglių mamos, aišku. Ar dar yra vilties, kad mano dukra mane išgirs? Ir kad supras, jog aš noriu jai tik gero. Nes suprantu, kad paauglystė yra tas laikas, kada yra taip įprasta sakyti, ir spygliai užauga merginoms ir jos pasidaro netokios jaukios ir netokios mielos ir netokios švelnios, kaip mamos buvo įpratę matyti. Tai ar yra vilties, kad dukros kada nors supras? Tikrai taip. Tikrai yra. Tikrai. Ir manau, priklauso nuo kaip mama pateikia tą santykį mamos ir dukros, kaip jinai nori, kad mama ir dukra būtų arti viena kitos. Tai aš manau, kad galima labai greitai prisirišti ir suprasti. Tikrai taip. Aš paprastai mamoms sakau, kad tikrai taip, nesirūpinkit, dar koks 15-20 metų. Nebūtinai tiek. Tikrai nebūtinai tiek. Man tai pradėjo tvarkytis, jau pradėjau procesą tas tvarkymas su mama, tai kokius, 2 metai dabar aš jau pradedu suprasti, kodėl taip daro, kas yra. Ir, man tiesiog pradeda rūpėti. Tai, 6 klasėje aš prisimenu, kad man, ką čia tu mama, čia tai buvo man. Ir aš dabar pradedu suprasti, kad, ne, ji pirmą kartą šito irgi planetoje gyvena kartu su manim ir ji irgi pažįsta mane, kaip ir aš ją pažįstu. Tai aš negaliu pykti dėl to, jei aš kažką pasakau mintise ir ji neatspėtų. Aš negaliu tiesiog dėl to pykti. Ji turi tai, aš noriu, kad ji tai žinotų, bet aš to nepasakau, tai reiškia, ji tuomet niekada ir nesužinos, jei aš to ir nesakau. O Dieve, iš tavo lūpų į Dievo ausį, kad visas girdėtų ir tai veiktų. Aš žinau, kad tu atsineši istoriją. Taip. Ir vis kažkaip vaikštau. Kada daeisi ir ieškau būdo tavęs paklausti. Tai aš norėčiau tau leisti ją papasakoti taip, kaip tu nori, ne per mano klausimą. Tai prieš 2 mėnesius palaidau mamą. Žuvo avarijoje ir tik tiek, kad turbūt pasikeitė kardinaliai mano požiūris ir į mūsų santykius. Ta prasme, aš
turbūt pakankamai anksti pradėjau suprasti, kad aš noriu sutarti su mama ir mes tikrai palaikėm labai gerą ryšį paskutinius 2-3 metus, ko labai džiaugiuosi, kad neturiu ko gailėtis dabar. Ir iš tikrųjų labai trūksta ir turbūt norėtųsi perteikti tą žinutę kitom merginom, kad kol gali, tegul džiaugiasi, tol bando susibendrauti, atrasti tą instrukciją, kaip su mama bendrauti, nes paskui gali būti labai liūdna, kai jos nebebus. Ta prasme, kai teks atsisveikint ir tada galvosi, blemba, kam čia reikėjo pyktis, gi galėjom, dėl tokios nesąmonės nesusipykti. Tokie ir man grįžta, kur, tai čia susipykom dėl tokios nesąmonės ir čia rimtai galėjom jau geriau kažkur išvaryti kartu į miestą. Tai va, ir turbūt tą žinutę, kad saugokit, gerbkit, apkabinkit ir būkit šalia mamų, kol jos yra šalia. Tai va. Žinai, mano vyras Mindaugas visada sako, kad mes neturim rytojaus. Taip. Gyvenimas yra labai trumpas, trapus ir negailestingas ir ne viskas būna taip, kaip tu nori. Ir laikas labai trumpas šitoj žemėje, manyčiau. Tai va. O Dieve, kaip dabar kalbėt. Čia turbūt, žinai, man tokio irgi moralo trūksta gyvenime čia. Aš galvoju, kad mes nesam savaime suprantami vieni kitiems. Taip. Ir taip kaip mamos nėra savaime suprantamos, taip dukros lygiai taip pat nėra savaime suprantamos. Taip. Dėl to reikia vieną kitą analizuoti, bet nenustot analizuoti, kad paskui nesigailėt, kad kol turėjau laiko, nesugebėjau tą padaryti. Geriau čia ir dabar negu niekada. Oho. Gelbėk mane, aš truputėlį neturiu žodžių šiuo metu ir jie labai stringa gerklėje. Man kas labiausiai veikia, tai išklausimas pilnos istorijos. Bet čia iš mamų pusės ir iš dukrų pusės irgi labai svarbu. Iš mamo, pavyzdžiui, kokia situacija. Šiandien įvyko tokia situacija, kad aš net neprisimenu tiksliai dėl ko, bet aš pasakoju, kad man nepatinka tai ir man tai labai erzina. Ir mano mama sako, tai ką čia, aš net nesu pabaigus istorijos, aš nieko, aš tik pradėjau ir iš karto toks yra tokia pozicija, nes aš jai priliečiu tokią, labai jautrią temą ir, man ji nėra jautri, nes aš kitaip užaugau negu ji. Tai ir aš taip priliečiau ir aš pasityčiau, bet aš net to nesuvokiau, nes, nenorėjau, tai išklausykit, tiesiog išklausykit. Nes pilnoje istorijoje viskas išsispręs. Nes aš pasakoju, arba mano mama man pasakoja kažką dėl kažkokio dalyko. Nebūna, kad šiaip papasakosiu, šiaip kažką padarysiu, kad... Ne, yra tikslas. Tai vienas iš tų dalykų yra, tai pasidarykit vienas kitai laiko. Nes tie laikai iš tikrųjų prabėga, tu vaikas būni mažai, tu paauglė būni mažai, suaugęs dar mažiau. Ir tiesiog būkite kartu, nesipykite dėl tokių dalykų, kuriuo galėtų išeiti be jų. Nes būna tokie susierzinimai, pas mane charakteris yra toks, kad aš taip greit susierzinu. Tikrai? Tai aš labai greit susierzinu. Nepažįstu nė vienos moters, kuri taip greit susierzina. Bet taip aš labai žiauriai susierzinu, kad man tai kokius metus atliks, tu man kažką pasakai, aš susierzinu ir tuomet jei dar man kartą kažką pasakai to pačio, dar greičiau, kažką pasakai dar greičiau ir tai būna, kad pradedi sakinio ir aš viskas, ką tu čia kalbėjai, aš nesuprantu ir aš tiesiog šatinu down. Tai, netęskite iki to proceso, kad susierzinimas tiek kiltų, kad, tai šitas yra vienas ir svarbiausia ir vieno kito charakterių susipažinimas. Susipažinimas, kokia informacija su to žmogum veikia, kaip jį veikia. Nes, pavyzdžiui, su manim, man gali kažką pasakyti tokio dalyko, kad kitam žmogui, čia tau tai buvo ar kažką, aš tokia, taip, čia paprasta diena, man tai buvo ar kažkas. Ir, reikia pažinoti, į ką reaguoja žmogus.
nes visi skirtingai reaguoja. Nu, pavyzdžiui, visi kaip jaučia visi kitaip, džiaugiasi visi kitaip, liūdi visi kitaip. Kaip, pavyzdžiui, kad kai supyksti, reikia arba palikti, arba kai liūdna, reikia irgi palikti. Tai reikia, susipažinti taip, kad žinotum, ką darai su vienas. Kur gyvena tavo pyktis? Kur gyvena? Pilve. Kur tavo pyktis gyvena? Oi, nežinau. Širdį. Nes mano pyktis, žinot, kur va čia. Skruostose ir paskui tik jauti, kad užsiplėskė skruostai ir juda ten. Man tai kai pykstu arba būna kažko, iš tikrųjų supykus, bet nėra tos priežasties, aš tiesiog esu supykus ar kažką tokio pasakau, man pilvo skauda, aš negerai jaučiuosi kitą savaitę ir manęs draugės klausia, tai kodėl, pavyzdžiui, to žmogaus neužblokuoju, aš tokia, nes aš blogai jaučiuosi, aš dar kažką, jei man kažką parašys, aš negaliu tiesiog užblokuoti. Man sunku tą kontaktą nukirpti tiesiog ir viskas. Skambtelk man, aš tau padėsiu. Turit instrukciją? Turiu. Tik tai instrukcija yra daugybės metų patirties. Ir tai aš galvoju, kad vis papuolu į momentus, į situacijas, kur nei patirtis, nei teorijos išmanimas man nepadeda nesupykti. Ir neliūdėti, ir nenusivilti. Aš manau, kad ta vidinės instrukcijos išmanimas ir savo, ir mamos, ir suvokimas, kad visaip gali būti ir kaip su tuo išgyventi, labai svarbu. Dar turiu tokį suktą klausimėlį. Ar žinot, nes aš tai žinau atsakymą. Tu beje irgi turbūt žinai, nes mes neseniai matėmės vienoje stovykloje, kokia yra šiuolaikinių paauglių mamų sakoma pati nemėgstamiausia frazė vaikams, žinot? Atsimeni? Tas knygelės kaip pildėm prisimenu. Aha. Tai kokia? Išplauk indus. Arba išplauk indus, arba iškrauk indaplovę. Mes sėdėjom rate širšių lizdą ir atsidarinėjom tas knygelės, atsiprašau. Ir visų šitą frazės. Išplauk indus. Išplauk indaplovę, iškrauk indaplovę ir čia beveik visų merginų atsakymai buvo. Tai merginos, man labai reikia jūsų instrukcijos, labai rimtos, labai reikalinga ekspertinė jūsų nuomonė, ką daryti, kad mamos nustotų savo paauglėms dukroms sakyti, kad reikia iškrauti indaplovę. Turbūt vis tiek nenustos, nes reikia palaikyti ir padėti mamai palaikyti tą švarą, nors atrodo, tu dar paauglys vaikas, tu nori dar pagyventi čia su draugais, ten, kodėl tu negali, bet tada supranti, kad mama irgi turi atsakomybę, tai nėra tos instrukcijos, vis tiek bus tas pats, vis tiek reikia padėti mamai. Manau, kiek tų instrukcijų užsidėsi ant indaplovių įkrovimo, iškrovimo, tai indaplovė vis tiek bus, bet kas mane labiausiai erzina namuose, kad mes nusistatėm tokią taisyklę, kad visi išsiplauna savo indus. Aš išsiplaunu savo indus viską, tuomet mano mama įdeda į kriauklę, jos vyras įdeda į kriauklę. Ir tuomet man taip dažniausiai būna, kad aš net nenoriu eiti kartu su jais valgyti, nes aš žinau, koks klausimas jau bus. Ugnė, išplauk indus. Aha. Aš jau kelintą kartą mamai tai sakau, kad aš jau išsiplovau savo indų ir tuomet man taip, atsiprašau, kad čia anglų bus, bet mane vos net taip giltripina į šitą, bet tu padėsi man, bla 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 bla. Aš sakiau, bet aš vis tiek tos indus išplaunu, nes vis tiek mano mama būna užsikrovus visokiais darbais. Tai yra jei aš, man tiesiog patinka padėti žmonėm, nors ir aš taip nekenčiu tos indus plaut, bet jei manęs paprašysi, aš padarysiu tai. Sukandus dantis vis tiek išplaus. Kokie keiksmažodžiai iš mano burnos klis, kol aš tos indus plausiu. Aš tą negirdėjau. Bet aš dažniausiai, kai mano mama išėjus iš virtuvės būna, aš tokia, ką tu čia mano praplana, bla. Ir tokie keiksmažodžiai biškui taip pasklinda. Bet, Ar tu gerus darbus darai bambėdama? Taip. Gerai, aš irgi. Aš galvoju, kad mūsų laikas pokalbė eina į pabaigą.
Man tik dar labai smalsu pasiteirauti. Ar tu atsimeni, nes aš tikiu, kad atsimeni, kokia buvo tavo mamos meilės kalba? Kaip ji tau sakydavo, kad tave myli? Apkabinimai, tikrai visą laik pasiteiravimas, kaip aš. Ir nesvarbu, aš dirbu, aš mokyklai, kur aš esu, visą laik parašo, kaip tu, ką tu, visa kita. Ta prasme, gražų žodžiai. Mes vieną kitą visą laiką apipildom komplimentais. Jeigu gražiai apsirengia ar dar kažkas, ar gražiai plaukai nuvau, kaip gražiai atrodai. Ten. Vat komplimentai, prisilietimai, apsikabinimai, buvimas kartu, nesipykimas. Ačiū labai. Šiaip aš nežinau tiksliai. Tai, bent man yra, kad mano kalba yra meilės, kad kartu ir aš galvoju visiems aplinkui yra ta pati kalba, bet kiek aš pradedu pastebėti, kad toks, man toks nematomas rūpinimasis yra. Arba, nes yra 5 šita, tai yra fizinė, tai toje sumaišyta būna. Tai vieną dieną būna laikas kartu jos meilės kalba, kartais būna fizinis. Bet dažniausiai, žodžiai, meilės žodžiai būna man. Mes vakar kartu su Umos mentore Neringa kaip tik aptarinėjom šitą temą ir jau ištekėjusi moteris ir sako, žinai, Jurga, man užtruko tiek daug metų suprasti, kad kai mano mama man sako, išviriau barščių, tai reiškia, kad aš tavęs pasiilgau. Tai aš turbūt norėdama užbaigti jau šitą mūsų pokalbį, dar labai noriu kreiptis dar kartą į mamas ir į dukras ir pasakyti, kad būkit geros, prisiminkit, jog niekas nėra savaime suprantamas. Kad jeigu jūs kalbat viena meilės kalba, jūsų mama arba dukra gali kalbėti visiškai kita. Ir jeigu jūs nepasitikrinsit, jeigu jūs nepaklausit viena kitos, jūs galite taip ir nugyventi visą gyvenimą, galvodamas, kad jumis nesirūpina. Dar noriu pasakyti, kad rytojaus niekam iš mūsų nepažadėtas rytojus. Ir kad iš tiesų galėtumėt žiūrėti viena į kitą visada, tarsi paskutinį kartą. Merginos, ar dar turit po instrukciją, visiškai nesvarbu kokia tema, svarbu, kad paauglystė, svarbu, kad mamoms. Man atrodo, aš jau iškalbėjau savo tas instrukcijas, tai nelabai turiu idėjų dabar. Gerai, labai ačiū. Aš irgi, aš kaip ir pasakiau, turbūt žinutę, kurią norėjau labiausiai perteikti. Aš matau ir jums jautri tema, nes kaupėsi ašaros, tai va. Tuomet dėkoju jums, ačiū, kad klausėt, ačiū, kad buvot su mumis. Iki kitų susitikimų su geriausiamis Lietuvos paauglystės ekspertėmis. Tam, kad mūsų ir jūsų gyvenime būtų patogiau, maloniau ir gražiau. Ačiū ir iki.